Tada patokitas yra... Ten irgi šovetas. Šovetas. Rūš, X1, Uoš. Irgi imam didžiausią kanalų skaičių. Dabar mums reikia leisti ją apsiskaičiuoti vėlį. Dažiu signalą spaudu, paimkit, kur jinai suranda, kiek laiko bunkro vėlavimo. Jisai rado 25.7. Čia nebūtinai tik tai atstumas, dar tą vėlavimą gali duoti ir pati garso plokštė, nes dar yra toks niuansas ten su žmogaus klausos subjektyvumu, kad iš tikrųjų, jeigu mes matom tą visiškai tiesią kreivę, tai žmogui subjektyviai netgi šitas garsas nėra malonus. Kaip judėjom šį dieną? Visai įdomiai, visai įdomiai. Labai įdomiai iš tikrųjų. Daug patirties, daug praktikos, labai smagu buvo. Nu ką, finalinis epizodas. Aparatai surinkami. Ir bus sandėliuojami. Iki hakatono.